Sveiki, aš esu Dovilė Šimkutė, gyvybės mokslo centro neurobiologijos ir biofizikos katedros doktorantė ir šiandien noriu papasakot apie internetą ir jo įtaką mūsų smegenims. Tai norėtųsi manyti, kad žmonės visada domėjosi, kaip veikia smegenis, vis tik toks teiginys nebūtų tiesa. Ir jeigu pradėtume nuo senovės Egipto, mes žinom, kad mumifikuojant kūną pirmiausia buvo pašalinami organai, kurie buvo laikomi svarbiais. Jie buvo atskirai saugomi specialiuose induose ir spėkit, ar ten patekdavo smegenis. Ne. Smegenis nebuvo laikomos pakankamai svarbiomis ir kartu su visais kitais nesvarbiais organais būdavo paliekamos suirti. Daugybė šimtmečių po to, net ir empirinio pažinimo atstovai, kaip kad pavyzdžiui Aristotelis, jie argumentavo, kad pirminė smegenų funkcija yra tiesiog atšaldyti kraują. Vis dėlto, toliau sekę stebėjimai įtikino vėlesnių laikų mokslininkus, kad tai, kas kontroliuoja mūsų elgesį, yra būtent smegenis. Ir šiandien jau niekas nebebejoja, kad tai yra mūsų mąstymo, mūsų mokymosi ir mūsų visų kitų kognityvinių funkcijų centras. Bet nors smegenis ir sulaukia labai daug dėmesio, ypatingai pastaruoju metu, ir nepaisant to, kad mūsų supratimas, kaip smegenis veikia, yra ganėtinai pažengęs, net ir šiandien mes turėdami gausybę technologijų joms tirti, vis dar turim daugybę neatsakytų klausimų. Vis tik mes esam gana gerai pažįstami su taip vadinamomis klasikinėmis priklausomybėmis arba priklausomybėmis nuo tam tikrų medžiagų. Ar tai būtų tabakas, marihuana, opioidai ar kažkokios tai kitos medžiagos, bet kuriuo atveju mes suprantam, kad įprastai kalbam apie psichoaktyviasias medžiagas. Ir tos klasikinės ar cheminės priklausomybės jos yra senos, paplitusios ir deja visame pasaulyje gerai žinomos ir atpažįstamos problemos. Vis tik supratimas, kad tam tikras elgesys, tai yra be psichoaktyvaus komponento, taip pat gali kelti problemų ir būti priklausomybės priežastimi yra palyginti naujas. Aišku, nepaisant to, nemažiau įdomus įvairiems priklausomybių srityje dirbantiems tyrėjams. Ir jų tyrimų duomenimis toks probleminis elgesys jis turi daugybę panašumų su tomis klasikinėmis cheminėmis priklausomybėmis ir panašumų yra kur kas daugiau nei skirtumų. Tai šiandien skamba vis dar ganėtinai drąsiai ir moksliniai bendruomeniai vis dar kelia daug diskusijų ir žinoma yra prieštaraujančių, bet panašu, kad vis tik mes turim hipotezę, kuris skamba taip, kad priklausomybė smegenyse atrodo taip pat arba labai panašiai, nepaisant ar tai yra medžiaga ar elgesys, nuo kurio žmogus yra priklausomas. Tai nors tik ką skaidriai pateikiau keletą užuomenų, norėčiau, kad besiklausantis paskaitos akimirką pagalvotų, kokios veiklos ateina į galvą, kai girdite terminą elgsenos priklausomybės. Kokias veiklas be narkotikų ar kitų cheminių medžiagų galėtume įvardinti, nuo kurių žmogus gali būti priklausomas. Tai turbūt dauguma kilusių variantų yra šiame sąraše. Mes turim ganėtinai platų spektrą įvairių veiklų, kurios dabar, vėlgi vienos užtikrinčiau, kitos galbūt kiek rečiau, bet yra pripažįstamos kaip galinčios sukelti rimtų problemų. Ir kai kurios iš šių veiklų šiandien yra prieinamos bet kuriuo metu ir bet kurioje vietoje dėka internetu. Ir prieinamumas yra labai svarbus aspektas, nes iš psichoaktyvių medžiagų, iš narkotikų vartojimo problemų, mes žinom, kad viena iš privalomų sąlygų priklausomybei vystytis yra būtent turėti prieigą prie tų medžiagų. Tai jeigu mes kalbėtume apie šalis, kuriuose dėl kultūrinių ar religinių pažiūrų, pavyzdžiui, alkoholis yra draudžiamas, priklausomybės nuo alkoholio yra retas reiškinys. Ir logika paprasta, žmonės negali tapti priklausomi nuo medžiagų, kurių jų aplinkoj nėra. Internetas šiuo atžvilgiu yra prieinamas 24 valandas, 7 dienas per savaitę ir kone visame pasaulyje. Tai kai mes išgirstam pavadinimą probleminis interneto naudojimas arba medijose mėgstama vartoti terminą priklausomybė nuo interneto, tai ką tai iš tikrųjų reiškia, kad mes kalbam apie skėtinį terminą, kuris apima daugybę įvairių skirtingų veiklų, kurios yra prieinamos įvairiose internetinėse platformose. Taip pat savaime internetas tik labai retai būna problema, iššūkius sukelia būtent tos prieinamos platformos. Ar tai būtų video žaidimai, ar tai būtų pornografija, socialiniai tinklai, lošimo platformos ir taip toliau. Ir tam tikrą asmenį arba populiaciją žmonių mes apibūdiname jau kaip probleminius vartotojus, ne tada, kai jie tiesiog praleidžia daugiau laiko tose platformose, bet kai jie nebegeba kontroliuoti savo naudojimosi tomis platformomis, nepaisant to, kad jie patiria neigiamas pasiekmes savo gyvenime ir svarbiose gyvenimo srityse. Tai pavyzdžius pateiksiu kiek vėliau.
prieš pradedant kalbėti apie tai, kaip tai veikia mūsų smegenis, norėčiau tokį trumpą žaidimą pademonstruoti. Tai daugumoj vadovėlių ar įvairių straipsnių, ypatingai jeigu skaitytume populiarią literatūrą, yra nuolat primenama, jog žvelgiant iš evoliucinės perspektyvos, mūsų smegenis yra daugiau mažiau tokios pat, kaip buvo pavyzdžiui prieš 1000 metų. Tuo tarpu pasaulis vėlgi šiandien kardinaliai skiriasi. Ir viena man pačiai labiausiai patinkančių iliustracijų yra ir pavyzdys, kurio noriu pasidalinti, yra pavyzdys iš Anders Hanseno knygos Brain on Screen. Knyga yra ir lietuvių kalba pavadinimu Naršymo metas. Taigi, ką matom ekrane, yra 10 tūkstančių taškų. Ir kiekvienas taškas atspindi vieną žmonių kartą, vienai kartai skiriant 25 metus. Taigi, pirmasis taškas, pirmoji žmonių karta, apie 200 tūkstančių metų atgal kažkur rytų Afrikoje. Ir visi tie 10 tūkstančių taškų, ką jie atspindi, tai yra nuolatinė žmogaus evoliucija, tas nuolatinis mūsų kūno, įskaitant, žinoma, ir smegenis, jų pastangas prisitaikyti prie aplinkos. Tai pirmasis klausimas. Pabandykit suskaičiuoti, kiek žmonių kartų gyveno pasaulyje, kuriame egzistuoja keleiviniai lėktuvai, kompiuteriai ir mobilieji telefonai. Trys taškai, trys kartos. Antrasis klausimas. Kiek žmonių kartų gyveno pasaulyje, kuriame egzistuoja išmanieji telefonai, Facebookas ir internetas kaip kasdienis mūsų palydovas? Viena. Tai pasaulyje, kuriame mes gyvenam šiandien, mūsų smegenis, tos, kurios vystėsi 10 tūkstančių metų, tai yra miegojo ir kėlėsi pagal saulės ciklą, bendravo gyvai ir keliavo ilgai, jo šiandien atsidūrė aplinkoj, kurioje esam šiandien vos per kelias kartas. Tai žinoma, visą tą laiką aplinka nuolatos keitėsi ir žmonės taip pat nuolatos keitėsi, tačiau pokyčių mastas ir laikas prisitaikyti prie tų pokyčių, kurie vyksta šiandien, mūsų smegenis atsidūrė gerokai kitokiam pasaulyje negu tas, kuriam ruošiasi ištisus tūkstantmečius. Tai informatika kaip nauja disciplina atsirado tik maždaug 6-ojo dešimtmečio pabaigoj. Komerciniai interneto paslaugų tiekėjai, kurie užtikrina, kad mes visi turim prieigą prie interneto, pradėjo veikti tik 90-ųjų pradžioje. Tai prireikė mažiau negu 30 metų, kad mes nebeįsivaizduotume savo kasdienybės be interneto. Tai be jokios abejonės internetas palengvina mūsų kasdienybę ir yra tikrai naudingas, patogus ir jau turbūt nebepakeičiamas įrankis. Ir mes jokių būdų nenorim demonizuoti ar patologizuoti elgesio, kuris yra būdingas visiems, įskaitant mus pačius. Tačiau sritis yra pernelyg nauja, kad mes galėtume prognozuoti, kokią įtaką tokie greiti pokyčiai mums turės ir kaip prie tų pokyčių seksis adaptuotis iš ilgalaikės perspektyvos. Vėlgi, mūsų smegenys yra plastiškos, jos bręsta ir formuojasi priklausomai nuo to, kokioj aplinkoj atsiduria. Galbūt ilgainiui atsivers dar neregėtas smegenų potencialas ir mes tapsime, lyginant su šiandieną, super žmonėmis. Gali tai būti, bet mes dar nežinom. Vis tik, ką matom šiandien, tai kad kai kuriais atvejais naudojimasis internetu tampa nerimo keliančių arba netgi žalingų veiksnių. Ir aspektas, apie kurį kalbėsim, tai yra apie iššūkius, su kuriais susiduriam, kai internetas tampa problema. Tai pradėjau nuo priklausomybių, norėčiau tęsti su labai supaprastintu pavyzdžiu, kuris tikiuosi padės paaiškinti tą bendrą principą, kaip priklausomybė gali vystytis prie kažko, kas atrodytų tiesiogiai mūsų smegenų chemijos nepaliečia. Tai tyrimas, kuris savo laiku sukėlė labai didelės diskusijas mokslo bendruomeniai, daugybę kartų pakartotas siekiant patvirtinti gautus rezultatus, tai senas klasikinis 97-aisiais atliktas eksperimentas ir pirmiausia norėčiau paaiškinti, ką matome ekrane. Tai lašelis reiškia atlygį arba atpildą, pavyzdžiui, labai skanios sultis. Varpelis reiškia stimulą, kuris iš pradžių yra tiesiog nereikšmingas garsas, bet vėliau, kai jį susijęm su atlygiu, jis reikš, kad tos sultis tuoj bus gautos. Čia viršuje mes matom stulpelius, kurie atspindi dopaminerginį aktyvumą, o taškeliai dopamino koncentraciją. Tai dopaminas turbūt visiems yra girdėtas, dažnai yra įvardijamas kaip laimės molekulė. Iš tiesų dopaminas yra tai, kas motyvuoja mūsų elgesį. Ir vėlgi, žiūrint iš psichoaktyvių medžiagų vartojimo perspektyvos, nepriklausomai nuo to, prie kokių receptorių jungiasi konkreti medžiaga, ar tai būtų opioidai, ar kanapioidai, ar kiti panašūs junginiai, vis tiek visada yra įjungiama ir atlygio sistema, kuri yra neatsiejama nuo dopamino. Tai eksperimento pradžia,
Yra tyriama beždžionė, kuriai netikėtai yra padovanojamas lašelis sulčių. Beždžionė laiminga. Tikra džiaugsmo akimirka ir tas nenumatytas atlygis, jis žinoma aktyvuoja ir dopamino sistemos aktyvaciją. Mes matom padidėjusią dopamino koncentraciją ir didesnį dopamino neurono aktyvumą. Tai viskas lygiai taip pat, kaip ir buvo tikėtasi, beždžionė pirmą kartą gauna kažką, ko nesitikėjo ir tas kažkas yra skanu ir malonu ir dopaminas išskiriamas smegenyse, atitinkamai gyvūnas jaučiasi laimingas. Tada beždžionės yra apmokamos. Paskambinama varpeliu, duodama sulčių. Po kurio laiko vėl paskambinama varpeliu, vėl gaunama sultis. Jokių apgavysčių, kiekvieną kartą suskamba varpelis, kiekvieną kartą beždžionė gauna sulčių. Kas įvyksta, ilgainiui tas varpelio garsas tampa stimulu, kuris perspėja apie būsimą laukiamą atlygį. Tai jeigu mes vertinam dopamino neuronų aktyvumą po tokios asociacijos apsimokymo, dopamina išskiriantis neuronai, jie suaktyvėja gavus įspėjimą, kad tuoj bus gautas atlygis, bet aktyvumas nepasikeičia tuo metu, kai tas atlygis yra gautas. Ką tai reiškia? Kad tą susijaudinimą ir džiaugsmą sukėlė būtent varpelio garsas. Žinojimas, kad tuoj nutiks kažkas gero ir malonaus, bet nebe pačios sultis. Ir pati įdomiausia eksperimento dalis buvo įvykdyta apgavystė. Paskambinta varpeliu, sužadinti dopamino neuronai, bet sulčių beždžioniai taip ir neduota. Dopamino neuronų veikla ir jų aktyvumas ir dopamino koncentracija yra slopinama, jinai yra mažesnė negu buvo prieš išgirstant varpelį. Ir aišku, dopamino išskirimas anaip tol nėra vienintelis procesas, kuris padeda organizmui išmokti, kad tam tikras elgesys ar kad tam tikras veiksnys yra labai naudingas, bet jis yra vienas pagrindinių. Tai paprastai tariant, dopamino išskirimas yra tai būdas, kuriuo smegenis mums sako, jog elgesys, kurį mes ką tik atlikom, ar kažkoks tai kitas veiksnys, kurį mes gavom ar patyrėm, jis buvo naudingas ir jis buvo malonus ir mes turėtume tikėtis, kad ir kitą kartą jis vėl bus naudingas. Tai lošimai kazino, įvairūs video žaidimai, naršymas internete ar socialiniuose tinkluose, ar tarkim skanių pyragėlių valgymas ar mum patinkančių daiktų pirkimas, visi tie dalykai jie turi vieną labai svarbią savybę, kuri yra panaši į medžiagų vartojimą. Bent jau iš pradžių jie visada teikia malonumą. Kaip įvardintų Skinneris, tai yra tie teigiami pastiprintojai, kurie užtikrina, kad tas elgesys, kad norėsim tą elgesį kartoti. Tai pabandykim aptarto tyrimo analogiją pasitelkti bet kokiam kitam elgesiui. Tarkim, mes pirmą kartą įkeliam nuotrauką arba įrašą į socialinius tinklus. Ir kas nors pakomentuoja, kas nors gražaus. Tai vėlgi daugumai mūsų yra svarbu būti socialiai priimtiems ir įvertintiems. Vėlgi, jeigu žiūrėtume iš evoliucinės perspektyvos, tai labai ilgą laiką žmogaus tikimybė išgyventi tikrai tą žodžio prasme priklausė nuo priklausimo bendruomeniai. Ir vėlgi, nepaisant to, kad mes šiandien esam labai savarankiški ir dažniausiai galim savimi pasirūpinti patys, mūsų smegenys vis dar yra labai jautrios socialinėms interakcijoms. Tai jeigu mes socialiniuose tinkluose gaunam įvertinimą arba pripažinimą, dopaminas pliūpteli, mes jaučiamės laimingi. Ilgainiui, tęsiant pavyzdį, telefonas suvibruoja, mes žinoma norim daugiau pripažinimo, norim daugiau komentarų, patikrinom socialinius tinklus, o ten naujas komentaras. Telefonas vėl suvibruoja, ten dar vienas komentaras. Ilgainiui, kas atsitinka, mus pradžiugina jau pati vibracija, nes mes nekantraujam pamatyti, mes gaunam signalą, kad galbūt vėl kažką malonaus išgirsim. Ir tada kažkurį laiką telefonas suvibruoja, o ten tiesiog kažkoks nereikšmingas pranešimas arba reklaminė žinutė. Pavyzdžiui, paskubėkit, akcija pomidorams baigsis rytoj. Ką mes jaučiam? Tas pranešimas, ypatingai jeigu pomidorai yra kažkas, ko mes turim pilną maišą virtuviai, tai yra mums neaktualu. Mes jaučiam nusivylimą, nes gavome ne visai tai, ko tikėjomės. Ir kaip jau ir minėjau, dopaminas motyvuoja mūsų elgesį. Tai pasamoningai, ką mes jaučiam, kad tas galbūt įkėlus arba parašius dar kažką, arba perėjus dar vieną kambarį, arba pastačius dar vieną statymą lošimų rate, galbūt aš vėl sulauksiu to paties atlygio. Tai mes įkeliam naują įrašą, gaunam lauktą reakciją, arba pereinam žaidimo kambarį, kuriam reikia įveikti daug pastangų, arba laimim aukcioną ar lošimo partiją, kuriai reikėjo atlikti daug statymų. Ir mes patiriam dopamino antplūdį. Tai šiuo atveju mes dopaminą suvokiam kaip malonumą ir tai yra geras dalykas, nes tai motyvuoja mūsų elgesį, mums tai padeda atlikti įvairias užduotis, laikytis įpročių ir panašiai. Bet kas atsitinka?
Idealiam pasauliu mes visada norėtume jaustis gerai. Todėl kuo daugiau dopamino mes gaunam iš kažkokios tai konkrečios veiklos iš pradžių, tuo didesnį norą mes jaučiam vėl į tą veiklą įsitraukti. Ir būtent tas dopamino pliūpsnis užtikrina, kad smegenys prisimins veiklą, kuri buvo maloni, ir galiausiai mes tikėsimės, kad užsiimdami tą pačią veiklą, mes vėl gausim tą patį rezultatą. Rezultatas, kad vėl patirsim malonumą. Ilgainiui kiek bjaurus dalykas atsitinka, kad mes ir toliau tikimės, kad gausim tą patį jausmą, nors pati veikla mums nebeteikia malonumo. Tai nebėra nauja, mes ilgainiui priprantam, žinom, ko tikėtis ir mes tikimės gerai jaustis, bet galiausiai taip neatsitinka ir įvyksta taip vadinama prognozės klaida. Mes tikėjomės, kad bus malonu, o jaučiamės dar blogiau negu buvo prieš tai. Galbūt spaudžia sąžinė dėl išvaistyto laiko, galbūt išleidom pinigų daugiau negu tikėjomės tam tikram turiniui, galbūt netlikom darbų, kuriuos buvom suplanavę padaryti ir panašiai. Ir kas tada? Mes arba sukandam dantis ir einam spręsti tų iššūkių, arba ieškom kažko naujesnio, geresnio, intensyvesnio, įdomesnio, kažkokios tai veiklos, kuri vėl sužadintų dopamino neuronus taip, kaip pirmą kartą. Ir kur yra būtent naudojimosi internetu aktualumas, tai kad internetas visada siūlo kažką naujo. Mes turim dar vieną žaidimų kambarį, mes turim dar vieną lošimo ratą, mes turim dar vieną vaizdo įrašą su mielais šuniukais, kačiukais ar kad ir koks gyvūnėlis patiktų. Momentas yra tai, kad lengvai ir greitai mes galim pasiekti naują malonumą vietoj pastangų reikalaujančių užduočių, už kurių atlikimą tas atlygis būtų uždelstas kažkur tolimoj perspektyvoj, bet ne čia ir dabar. Ir būtent tas čia ir dabar lemia vis sunkesnius iššūkius iš to užsisukusio perteklinio interneto naudojimo rato ištrūkti. Pats naudojimasis internetu dažniausiai yra apibūdinamas pasitelkiant spektro sąvoką, kuris žinoma prasideda minimaliu interneto naudojimu ir ilgainiui iš įprasto sveiko gali pereiti į probleminį interneto naudojimą ir tam tikrais atvejais baigtis nekontroliuojamu naudojimu. Ir visų interneto naudotojų, įskaitant mus pačius, naudojimas internetu įpročiai yra kažkur šito spektro ribose. Be jokios abejonės, kai kurių žmonių įpročiai atsispindėtų spektro pabaigoje. Ką yra svarbu paminėti, kad dažnas interneto naudojimas nebūtinai yra problema. Problema tai tampa tada, kai žmogus nebesugeba kontroliuoti savo elgesio atitinkamose platformose, nepaisant, kad jis patiria neigiamas pasekmes svarbiose gyvenimo srityse. Ar tai būtų įsipareigojimai, santykiai, finansinė padėtis ir panašiai. Ir pavyzdžiui, vienas tokių dažnai pasitelkiamų pavyzdžių – kompiuteriniai žaidimai kaip laisvalaikio praleidimo būdas. Tai įsivaizduokim, kad mes turim du moksleivius – Tomą ir Joną. Abu praleidžia apie 60 valandų žaisdami kompiuterinius žaidimus per savaitę, kas yra daug, kas yra labai daug. Bet Tomas lanko pamokas, jis gauna gerus pažymius, jis domisi įvairia kita veikla už ekrano ribų, tarkim, žaidžia krepšinį arba futbolą ir turi draugų realiam pasaulį. Turėti draugų realiam pasaulį reiškia investuoti į santykius su jais palaikymą. Tai nepaisant laiko, kuris yra praleidžiamas prie kompiuterio ar prie kažkurio tai kito ekrano žaidžiant, jo atvejis rodo tik tai, kad jis turbūt kaip ir dauguma paauglių tiesiog mėgsta žaisti kompiuterinius žaidimus ir kad jis turi kažkokią tai supergalę, kad sugeba praleisti tiek daug laiko prie ekrano ir vis tiek pasirūpinti kitomis sritimis. Tuo tarpu Jonas. Jonas žaidžia taip ilgai, kad jis nebegali atsikelti laiku ryte, vadinasi vėluoja į mokyklą arba visai nebelanko pamokų. Ko pasiekmė, dėl to jis nebegali patenkinamai atlikti užduočių, mes turim prastus pažymius ar prastus įvertinimus. Dar daugiau yra prarandami kiti pomėgiai, o socialiniai santykiai yra palaikomi tik žaidimo aplinkoje. Taigi mes turim aiškiai išreikštus probleminio naudojimas internetu požymius. Ir galiausiai, jeigu į žaidimus yra įsitraukiama taip stipriai, kad yra pamirštami netgi baziniai poreikiai, tokie kaip valgyti ar miegoti, arba jeigu reikia atsitraukti nuo tos veiklos, kyla depresyvios ar net agresyvios reakcijos, norima kuo greičiau grįžti į žaidimą, tai greičiausiai mes turim atvejį, kurį galėtumėm apibūdinti kaip priklausomybę nuo žaidimų. Taigi mes gyvenam visuomenėse, kur daugelis žmonių sugeba puikiai pritaikyti internetą savo poreikiams, savo kasdienėms veikloms ir su tom neigiamom pasiekmėm nesusiduria arba susiduria su minimaliomis neigiamomis pasiekmėmis, bet kai kuriems žmonėms internetas tampa problema.
2021 metų duomenimis buvo skaičiuojama, kad apie 60% visos populiacijos yra aktyvūs interneto naudotojai. Kyla keblumų, norint išsiaiškinti apie internetą kaip problemą, koks tos problemos mastas. Keblumai kyla būtent dėl to, kad sritis jinai yra nauja. Mes vis dar nesutariam, tai kas ir kada yra problema, kaip tą problemą vertinti, kokiais kriterijais remtis, norint ją diagnozuoti ir panašiai. Ir žinoma, tai kelia nemažai iššūkių. Vis tik yra skaičiuojama, kad maždaug apie 7% visų interneto vartotojų susiduria su neigiamomis pasekmėmis, kurios kyla dėl perdėto įsitraukimo į internetinės platformas. Ir vėlgi, aišku, didėjant interneto prieinamumui, didėja ir probleminių interneto naudotojų skaičius. Vis tik mes neturim atsakymų į natūraliai kylantį klausimą, kas lemia, kad vieni žmonės geba pritaikyti internetą savo kasdienos palengvinimui ir tų neigiamų pasekmių su jomis nesusiduria, o kiti nebesugeba kontroliuoti savo elgesio ir įsitraukia į tas veiklas per stipriai. Tai žinoma, mes turim tam tikrų indikacijų ir rizikos veiksnių, kodėl vieni žmonės, pavadinkim, paslysta lengviau. Yra kalbama tiek apie genetinę predispoziciją, tiek apie aplinkos sąlygas, apie tam tikrus asmenybės bruožus, kaip pavyzdžiui, impulsyvumas ar tų aštrių pojūčių ieška. Vėlgi labai dažnai prasta psichinė sveikata yra susijusi. Bet vėlgi, jeigu mes šiandien turim technologijas, kurios mums leidžia parodyti į kažkurį tai kūno organą ir užtikrintai pasakyti, kad tai yra vėžys, arba jeigu žmogui, kuris leidžia laiką su asmeniu, kuris serga gripu, mes galim gana irgi užtikrintai sakyti, kad rizika ir tikimybė susirgti gripu taip pat yra didesnė, tai kalbant apie probleminį interneto naudojimą, mes neturim atsakymų, kodėl pavyzdžiui, iš 100 vaikų, kurie žaidžia kompiuterinius žaidimus, kodėl tik keletą įsitraukia taip, kad jiems daugiau visiškai jokios kitos veiklos yra nebeįdomios. Tai didžiąją dalimi mes kalbam apie rizikos veiksnius, kurie gali paskatinti problemos atsiradimą, bet vėlgi labai panašus asmenys gali susidurti su tais pačiais rizikos veiksniais ir vienam žmogui tai gali būti problema, kitam ne. Ir tai yra kompleksiškas sindromas ir mes vis dar negalime vardinti kažkokios taip konkrečios priežasties ar parodyti konkrečios srities smegenyse ir pasakyti, va, čia yra priklausomybė. Žinoma, kalbant be rizikos veiksnių, mes galim kalbėti ir apie to įsitraukimo į probleminį elgesį pasekmes. Ir apie pasekmes galim kalbėti vėlgi įvairiais aspektais, tiek apie psichologinės, tiek apie socialinės problemas. Neišimti, žinoma, yra ir smegenis. Ir jeigu mes keliam klausimą, ar probleminis interneto naudojimas veikia smegenis. Tai plačiai atsakant, atsakymas yra toks, kad realiai viskas veikia smegenis. Mūsų smegenis yra plastiškos, tai reiškia, kad jos nuolat keičiasi priklausomai nuo patirčių, kurias įgyja, priklausomai nuo aplinkos, kurioje jos turi funkcionuoti. Ir mes žinom, kad tas smegenų plastiškumas, kas yra ir mokymosi pagrindas, intensyviausias yra jauname, ankstyvame amžiuje, bet smegenis, vėlgi, jos lieka plastiškos visą gyvenimą. Taigi, ką mes žinom šiandien apie tai, kaip internetas veikia mūsų smegenis? Tai turbūt visi žinom, kad mūsų smegenys yra sudarytos iš dviejų pusrutulių. Vėlgi, be išskirimo į du pusrutulius smegenys taip pat yra skiriamos į anatomiškai atskiras skiltis. Ir toks skilčių skirstimas jis yra būdingas abiem pusrutuliam ir kiekviena sritis turi jai priskirtas funkcijas. Tai viena iš šių sričių yra kaktinės skiltis, kuri yra atsakinga už daugybę skirtingų funkcijų, bet tarp jų yra ir tokios kaip suvokimas ir kiti aukštesnieji procesai. Labai svarbi kaktinės skilties dalis yra prefrontalinė žievė. Tai būtent išorinis šios srities sluoksnis ir būtent šis sritis yra atsakinga už mūsų kognityvinės funkcijas. Įskaitant ir tai, kad mes gebam pasirinkti teisingus sprendimus. Už tai, kad mes suprantam ilgalaikė savo veiksmų pasekmes. Už tai, kad mes galim atidėti malonumą čia ir dabar, vardan kažkokio tai didesnio malonumo vėliau. Pavyzdžiui, aš nevalgysiu greito maisto restoranuose šiandien, rytoj ir poryt, nes noriu būti sveika ir energinga už 10 metų, ilgalaikiai perspektyvoje. Tai būtent prefrontalinės žievės funkcija tokius veiksmus ir pasekmes numatyti. Dabar ką mes matom įvairių priklausomybių atveju, ir įskaitant probleminį interneto naudojimą, tam tikrų vėlgi daugumos veiklų, į kurias įsitraukiama pertekliškai, tai būtent tos prefrontalinės žievės tūris, jis yra mažesnis priklausomų žmonių tarpe, atitinkamai ir aktyvumas yra mažesnis probleminių vartotojų tarpe. Ir kas yra matoma, kad kuo ilgiau į tam tikrą veiklą yra įsitraukiama,
Kuo didesni probleminio interneto vartojimo įverčiai, jeigu vertinam pasitelkiant įvairius psichologinius testus ar įvairius klausimynus, arba kuo ilgesnis stažas, pavadinkim, įsitraukimo į tą probleminį elgesį, tuo ryškesnius skirtumus matom, kai lyginam su žmonėmis, kurių įverčiai yra žemesni, įvardinami kaip normalaus vartojimo spektro ribose. Tai ką tai reiškia? Individui tampa vis sunkiau kontroliuoti savo impulsus, emocijas, įvairius potraukius, vis sunkiau atidėti tai, ko noriu čia ir dabar, vardan kažko kažkada, bet vėliau. Kitas šios problemos aspektas yra būtent tai, kad tas sritis, kurią mes iš principo galėtumėm apibūdinti, kad tai, ką mes vadinam valia, už ką jinai atsakinga, šita sritis subręsta paskutinė. Tai mūsų smegenys vystosi nuo galinių struktūrų, kurios pirmiausia atsakingos už judėjimą, tada vystosi emociniai centrai, ir tik tada maždaug apie 20-uosius, kai kam netgi vėlyvus 20-uosius, subręsta ir ši prefrontalinė žievė. Ir tai kelia kitus iššūkius, ypatingai, kai mes kalbam apie vaikus, kurie pernelyg stipriai įsitraukia į internetinį turinį, kai tos struktūros, kurios atsakingos už gebėjimą atsisakyti trumpalaikių malonumų ar kontroliuoti impulsus, jos dar neįsivyščiusios ir tik formuojasi. Kita labai svarbi smegenų sritis yra limbinė sistema, tai yra mūsų elgesio ir mūsų emociniai atsakai, ypač jeigu mes kalbam apie elgesį, kurio mums reikia, jeigu norim išgyventi. Tai tokios vėlgi bazinės funkcijos – maitinimasis, dauginimasis, visi tie mechanizmai, kurie mums padeda išlikti pavojingose situacijose, kai reikia greitai reaguoti ir panašiai. Ir labai mažas smegenų regionas, migdolas, yra atsakingas už įvairius emocijų mechanizmus, ypatingai jeigu mes kalbam apie baimę ir agresiją. Tai yra labai svarbus atsiminimų formavimui, ypatingai tų vėlgi, kurie turi emocinį foną, tai jeigu mes galim įvardinti laimingiausią dieną savo gyvenime arba vėlgi kokį nors liūdniausią gyvenimo įvykį, tai didžiaja dalimi yra būtent dėl to, kad tuo metu migdolas turėjo būti ypač aktyvus. Kita svarbi struktūra, atsakinga už atmintį, yra hipokampas. Be hipokampo mes tikrąją tą žodžio prasme negebėtume įrašyti atsiminimui savo smegenis. Jis atsakingas už tai, kad mes tą trumpalaikę atmintį, tuos dalykus, kuriuos surenkam dienos metu, perrašome į ilgalaikę atmintį. Tai žinoma, kartu apima ir gebėjimą mokytis ir lygiai taip pat vėlgi siejama su emociniu fonu. Tai abi struktūros labai svarbios ir ką mes matom probleminių vartotojų tarpę, pavyzdys pateiktas kompiuterinių žaidimų žaidėjų tarpę. Tas pats matoma ir kitų priklausomybių atveju. Tai tos struktūros, jų tūris yra didesnis ir jų aktyvumas yra didesnis. Tai pavyzdžiui, jeigu mes žmogui rodom seriją neutralių vaizdų, kažkokios tai neutralios buitinės scenos, neutralios nuotraukos, ir retkarčiais parodom nuotraukas arba užuominas tų dalykų, kuriems, vėlgi, su kuriais pasireiškia probleminis elgesys. Tai pavyzdžiui, nuotraukoje vaizduojame alkoholio buteliai, į alkoholį įnikusiam asmeniui. Arba švirkštas ir adatos nuo heroino priklausomam žmogui. Atitinkamai įvairių kompiuterinių žaidimų scenos nuo kompiuterinių žaidimų nebegebančiam atsitraukti individui. Tai tos struktūros, pamačius čias užuominas, tiems asmenims jos suaktyvėja, kai tuo tarpu jas reaguojama kaip neutralias žmonėms, kurie tų sutrikimų neturi. Tai vadinasi, mes turim struktūras, kurios pažadina mūsų smegenis, kai pamato tas užuominas ir kas atsitinka, tai mums yra primenama, kad tai yra kažkas, kas galimai leis mums jaustis gerai. Tai dabar žiūrėkim, kas atsitinka. Struktūros, kurios yra atsakingos už mūsų emocijas ir potraukius, jos tampa stipresnės. Vadinasi, mūsų noras įsitraukti į kažkokią tai veiklą, pavyzdžiui, naršyti Facebook'e vietoj to, kad atlikti namų ruošos darbus, jos tampa stipresnės. Bet struktūros, kurios turėtų kontroliuoti tos norus ir potraukius ir impulsus, jos silpnėja. Tai žinoma, čia yra labai supaprastintas pavyzdys, mes turim gausybę ir kitų įtrauktų struktūrų, vėlgi ta pati atlygio sistema, kuri šiek tiek aptarta kalbant apie dopaminą, bet turbūt vienas pagrindinių aspektų, kurį norėčiau čia užakcentuoti, tai vyraujantis požiūris į priklausomybės, bent jau mūsų tose vakarietiškose kultūrose, yra, jog priklausomybės yra liga. Ir būtent tie pokyčiai, kurie
įvyksta smegenyse, kai tą probleminį elgesį yra įsitraukiama per stipriai, jie lemia, kad žmogus ne iš blogos valios renkasi ir toliau priimti sprendimus, kurie nėra pozityvus ar nėra naudingi jam pačiam ir turbūt žalingi ir aplinkiniams, bet todėl, kad smegenys jos nebėra tokios pajėgios atsispirti tiems potraukiams. Ir žinoma, labai ilgą laiką buvo keliamas klausimas, ar tai yra priežastis, ar tai yra pasiekmė. Galbūt žmogus, pavyzdžiui, įnyksta į lošimus būtent dėl to, kad jo prefrontalinė žievė yra, pavadinkim, silpnesnė, jos tūris yra mažesnis, arba tos emocinės sritys jos yra stipresnės. Tai klausimas jis vis dar yra diskusijų lygi moksliniai bendruomeniai, bet vis tik šiandien jau yra linkstama, kad greičiausiai tai yra pasiekmė. Ir argumentas yra dėl to, kad vėlgi, kuo ilgiau į tas veiklas yra įsitraukiama, tuo ryškesni yra matomi skirtumai su žmonėmis, kurie tokių problemų neturi. Tai jeigu mes negalim plika akim pamatyti, kas vyksta žmogaus smegenyse, mes gana aiškiai galim matyti, kaip tai atsispindi išorėj ir su kokiamis pasiekmėmis mes susiduriam dėl probleminio interneto naudojimo. Tai nerimas laikomas dažniausiai paplitusių lėtinių sutrikimų, kurį patiria žmonės su probleminio interneto naudojimo įgūdžiais. Tai iš tiesų ir tie žmonės, kurie net ir nesijaučia turintis problemų ar nesijaučia priklausomi nuo savo įrenginių, tai jie dažnai patiria tam tikrą nerimo lygį, pavyzdžiui, tiesiog pamiršus telefoną arba telefonui netikėtai išsikrovus ar neturint prieigos prie žemėlapių, galimybę susisiekti ir panašiai, vėlgi tam tikras nerimo sutrikimas jaučiamas ir tas jaučiamas didelis nerimo lygis, jis dažnai yra lydimas jausmo, kad negalima kontroliuoti rūpesčių, kas lemia daugybę kitų dalykų, tokių kaip nemiga, sunkumas susikaupti, sukoncentruoti dėmesį ir panašiai, kas vėlgi gali pasireikšti tiek emociniais, tiek fiziniais simptomais. Ir įdomus tyrimas, kas yra stebima, kad nerimas mūsų visuomenėse vis didėja, kasmet didėja. Ir 2017 metų Amerikos psichiatrų asociacijos atliktas tyrimas, tai buvo nustatyta, kad maždaug trečdalis tyriamųjų, visų tyrimą apklaustųjų žmonių jautė nerimą. 2018 metais po metų tyrimas buvo pakartotas ir ką parodė, kad tas nerimo lygis jis padidėjo dar 5%. 5% daugiau apklaustųjų jautė nerimą. Kitas aspektas fiksuojama, kad nerimas yra labiau paplitęs turtingose, tai yra išsivysčiusiose šalyse, kuriuose aišku ir gyvenimo tempas yra beprotiškas, bet kuriuose ir prisijungimas prie interneto yra plačiausias. Ir žinoma, čia galima kelti tos kritiškus klausimus, kad nebūtinai vėlgi yra daugybė veiksnių, kurie gali tai lemti, bet daugumoj tyrimų, tyriančių probleminio interneto naudojimo sutrikimus, kaip taisyklė nerimas yra pastovi sudedamoji simptomų dalis. Vėlgi, ar dėl jaučiamo nerimo realiam pasaulį sukamas į virtualų, kad nuo to nerimo pabėgti, ar atvirkščiai dėl to per didelio įsitraukimo į virtualias veiklas kyla sunkumų susidoroti su realaus pasaulio iššūkiu, kas sukelia nerimą, čia yra klausimas ir vis dar vištas ir kiaušinio klausimas, mes nežinom. Labai tikėtina, kad yra ir taip, ir taip. Kita plačiai paplitusi problema, apie kurią vis daugiau ir vis garsiau ir drąsiau kalbama, yra depresija, kuri irgi nuolatos lydi žmonės turinčius priklausomybių. Tai, kaip jau ir minėjau, žmonės tikisi, kad jie jausis geriau po to, kai, pavyzdžiui, naudosis Facebook ar kažkokia tai kita socialinė platforma, bet dažniausiai tai nėra laikoma prasminga veikla ir galiausiai žmonės jaučiasi blogai, kad tiek daug laiko praleido tose platformose arba kad tiek intensyviai jomis naudojosi. Ir vėlgi noras pabėgti nuo tų negatyvių pojūčių ir pokyčiai smegenyse jie verčia ir toliau užsisukti tame platformų naudojimo rate. Tai dėl pokyčių atlygio sistemoj priklausomi žmonės, jie turi didesnį atlygio troškimą, didesnį impulsą įsisukti į tą veiklą, bet mažesnį atlygio jausmą. Tai terminas matomas ekrane, anhedonija, tai reiškia sumažėjusią motivaciją ir sumažėjusį gebėjimą patirti malonumą. Tai tyrimų metu probleminiai vartotojai nuolatos pažymi, kad jiems mažiau patinka veiklos, kurios anksčiau teikia pasitenkinimą. Tai dėl to nuolatinio atlygio srauto, to nuolatinio malonumo suvokiamo smegenyse, įveikiant naujus lygius žaidimuose, gaunant dėmesio socialiniuose tinkluose, tie natūralūs
natūraliai džiaugsmą turintys kelti dalykai, kaip pavyzdžiui, maistas, gyvos socialinės interakcijos ar kiti dalykai, dėl atlygio tolerancijos jie tampa mažiau apdovanojantis. Ir vėlgi čia yra užsisukama savotiškam rate, kadangi iš pradžių tos platformos yra naudojamos dėl to, kad jos mums teikia malonius išgyvenimus, ilgainiui internetas tampa priemonė mažinti tą patiriamą emocinį diskomfortą, ar tai būtų nerimas, liudesys, nuobodulys ar kažkokia kita nepatogia emocija, nuo kurios yra lengviau pabėgti, negu su ja išbūti ar ją išspręsti. Kitas, turbūt vienas problematiškiausių aspektų yra lėtinis miego trūkumas arba miego deprivacija. Ir čia vėlgi kalbama ne tik apie probleminius interneto naudotojus, bet apie dėja didelės dalies interneto vartotojų įpročius. Tai žinoma, kad miegas yra labai svarbus tiek psichiniai, tiek fiziniai sveikatai ir tai yra gyvybiškai svarbus procesas mūsų smegenyse. Nuo miego kokybės priklausys, kaip mes funkcionuosime tiek dienos metu, tiek iš ilgalaikės perspektyvos. Ir pagrindinis problemos veiksnys yra ekrano laikas naktį, įskaitant įvairius įspėjimus, kurie realiai neleidžia atsipalaiduoti nakties metu ir smegenys vis dar yra toje sužadintoje būsenoje, kad galbūt sulauksim kažkokio pranešimo, į kurį reikės reaguoti. Tai čia turbūt nepasakysiu jokios naujienos apie mėlyną šviesą iš ekranų, kuris sutrikdo miego ciklus, tai gali pakeisti mūsų cirkadinį ritmą, mūsų melatonino sekrecijos sutrikimus, vėlgi melatoninas išsiskiria tamsoje. Melatonino dėka mes jaučiamės mieguisti ir melatoninas mums padeda užmigti. Tai vėlgi, atidėdami melatonino gamybą, mes apsunkinam organizmo gebėjimą užmigti naktį. Ir aišku, tos miego problemos jos tampa užburtų ratu, nes žmonės atsisako miego tam, kad galėtų ilgiau pabūti prisijungę, ilgiau įsitraukę į tas internetinės veiklas, kas realiai sumažina gebėjimą priimti gerus sprendimus sekančius dienos eigoje. Ir vėlgi, žmonės linkia atsisakyti miego kitą naktį vėl, nors jo reikia jų turbūt labiau. Ko pasekoje, vėlgi, mes turim gausybę kitų problemų nuo nuotaikos pokyčių, nuo sunkumų norint susikaupti, įvairias atminties problemas ir panašiai. Vėlgi, lygiai taip pat matomi simptomai ir fiziniai sveikatoj. Tai kiek rečiau kalbamas aspektas, tai nors tas miego praradimas, miego trūkumas dėl ilgesnio laiko prie ekrano yra viena iš priežasčių, bet tai nėra vienintelė. Ir kur kas toks stipresnis, pavadinkim, reikalas yra sunkumas ar negalėjimas užmigti, nes ilgai naudojant prietaisus ar tam tikras platformas, smegenys yra pernelyg aktyvios. Ir tai yra ypač aktualu, jeigu prieš miegą yra žaidžiami kažkokie tai labai intensyvūs ar agresyvūs žaidimai. Arba yra dalyvaujama aukcionuose, arba lošiama. Tai yra tos veiklos, kurios padidina adrenalino ir kitų streso hormonų, kaip kad pavyzdžiui kortizolio kiekį. Ir ką tai lemia, kad mūsų nervų sistema yra ypatingai sužadinta, jinai veikia tuo išgyvenimo simpatinės nervų sistemos veikimo režime. Tai lemia, kad paskui yra sunku užmigti, nes nervų sistema jinai yra tiesiog pernelyg sujaudinta. Ir vėlgi, tokiam elgesiui tęsiantis ilgą laiką, mes turim puokštę visų kitų problemų, nes aukšto atsako į streso lygį išlaikymas organizme nėra tai, kaip mes buvom suprojektuoti iš ilgalaikės perspektyvos. Atitinkamai daug yra kalbama apie problemas keliamas santykių srity, kai žmonės yra taip įsisukę į virtualų pasaulį, kad tai daro žalingą poveikį kitiems, ypatingai aktualu vaikams. Vis dar pasirodo tokių ekstremalių pavyzdžių, kai tėvai įnyksta į internetinės platformos taip stipriai, kad realiai tai pasibaigia vaikų nepriežiūra. Vėlgi vis dažniau keliamas aspektas, kad kūdikiai dažnai nebesulaukia to reikalingo akių kontakto, ypatingai maitinimo metu, kuris yra labai svarbus, nes būtent tai formuoja pirmuosius prisirišimus smegenyse ir tai turi įtakos, kaip visi kiti santykiai bus formuojami po to. Ir kūdikiai akių kontakto negauna todėl, kad maitinimo metu globėjai naršo telefone arba tiesiog žaidžia. Vėlgi, kaip jau minėjau, tos socialios smegenys nėra tik gražiai skambantis terminas, tai labai ilgą laiką išgyvenimas tikrąja ta žodžio prasme priklausė nuo priklausimo bendruomeniai. Ir mūsų smegenys yra ypatingai jautrios socialiniam atstumimui ir nepritapimui. Ir mūsų santykiai didžiąja dalimi jie yra grindžiami neverbaliniu bendravimu. Būtent per sutelktą dėmesį į žmogų jam kalbant, mes parodom, kad tas žmogus mums rūpi ir kad mes jį girdim. Tai atitinkamai turbūt jau nieko nebestebino, kai mes matom žmonės lyg ir sėdinčius kartu, bet naršančius telefonuose ir panašiai. Tai vėlgi iš to keliama gausybė
kitų simptomų, kaip įvardymas vienišumas, vėlgi nebesusikalbėjimai, suprastėję žmonių santykiai ir panašiai. Vis tik, kur būtų galima toje pastabą išskirti, tai panašu, kad tai netaikoma vyresnio amžiaus žmonėms, kuriems dažnai vėlgi įvardyjama, kad vienišumas yra problema vyresnio amžiaus žmonėms. Tai kai kalbam apie privačius asmeninius vaizdo pokalbius, kurie yra galimi būtent dėka interneto, tai yra laikoma kaip priešingas veiksnys, kaip tik kaip galimybė įveikti vienišumą ir palaikyti socialinės interakcijas. Žaidimuose, žinoma, kur kas lengviau yra pasiekti naują lygį, negu pavyzdžiui gauti paaukštinimą darbe ar perėti į kitą kursą universitete. Vėlgi, socialinėse medijose yra kur kas lengviau formuoti įvaizdį apie save, ko nėra taip lengva padaryti realybėj, tikrai veidas veidų bendraujant su žmonėmis. Kazino mes galim per akimirką sėkmės atveju išlošti mėnesio atlyginimą, tai vėlgi gali pasirodyti, kad tame virtualiame pasaulyje mes turim daugiau kontrolės negu realybėj ir internete viskas yra čia ir dabar, todėl dar labiau įnykstama į tas virtualias platformas, ko pasekoj realybėj iš tiesų tampa vis sunkiau kontroliuoti ir galiausiai tą probleminį elgesį nuveda motivacija pabėgti nuo sunkumų realiame gyvenime. Ir visiškai pabaigai apie tuos jau išorinius veiksnius, kaip tai pasireiškia, tai kalbant apie fizinės sveikatos problemas. Žinoma, pirmas dalykas, kuris turbūt natūraliai ateina į galvą, tai sėdimas gyvenimo būdas, siejamas su nutukimu. Vėlgi, nutukimas nėra tik fizinio aktyvumo stokos rezultatas, bet atitinkamai tos pačios intensyvios sužadinančios veiklos, kaip kad pavyzdžiui, agresyvų žaidimai, įtempto siužeto filmai ar kiti ten video įrašai, lošimai ir panašiai, jie gali pakeisti jau mano tik minėtų hormonų, ypač kortizolio kiekį, ir būtent tas papildomas kortizolio kiekis jis sutrikdo už atsaką į stresą atsakingas struktūras, kurios irgi taip pat gali prisidėti prie svorio augimo. Be svorio, trumpai aptariant streso ašį, tai streso ašis yra tokia sudėtinga grįžtamojo ryšio sistema, kurią sudaro hormonai, kurie yra siunčiami tarp skirtingų struktūrų, tai mes turim pogumburį ir hipofizę smegenyse ir taip pat antinksčius. Ir ta sistema reguliuoja fiziologinės reakcijas ne tik į stresą, bet ir į imunitetą, į vaisingumo mechanizmus, į širdies ritmą, vėlgi gliukozės kontrolės procesus ir daugybę kitų. Ir žmonėms, kurie daug laiko praleidžia prie įrenginių, ypač tiems, kurie, kaip ir minėjau, žaidžia azartiškus agresyvius žaidimus ar vartoja kitą įtemptą turinį, dažnai būna padidėjęs tiek kortizolio, tiek adrenalino kiekis. Tai kūnas iš ilgalaikės perspektyvos jis buvo sukurtas taip, kad stresas yra kažkas čia ir dabar. Jeigu mes pamatom miške mešką, mums pradeda prakaituoti delnai, pagreitėja širdies ritmas, žinoma, sumažėja virškinimo funkcija, nes nėra taip svarbu, jeigu būsim užklupti meškos maistas suvirškintas ar ne, tai kūnas mobilizuojamas ir pasiruošiamas priimti sprendimus, nuo kurių galimai priklauso mūsų gyvybė. Bet nuolatos turėti tų streso hormonų, pavyzdžiui, adrenalino antplūdį, net nepajudėjus iš vietos, tai nėra tai, kam organizmas yra prisitaikęs. Tai labai tikėtina, kad mainais mes gaunam jau ne tik aptartas problemas kaip depresija, nerimas, anhedonija ir visi tie neigiami psichinės sveikatos sutrikimai, bet lygiai taip pat išskiriamos ir fizinės problemos, kurios sukeliamos būtent tos neefektyviai ir pertekliškai išnaudojamos streso sistemos. Tai labai trumpai, ką daryti, kad netapti probleminiais vartotojais. Jeigu vėl kalbėti apie dalykus, kuriuos mes žinom iš psichoaktyvių medžiagų vartojimo, tai dažnai specialistai dirbantis toj srity turbūt pasakys, kad nėra medžiagos, nėra problemos. Vis tik internetas, kuris kiekvieno namuose ir greičiausiai kiekvieno kišenėse yra visą laiką, tai toks principas atrodo nelabai realistiškai pritaikomas, tai rekomendacijos vėlgi jos atsikartoja. Viena tų apčiopiamiausių rekomendacijų yra tiesiog mes turim išmokti kontroliuoti prie skaitmeninių technologijų praleidžiamą laiką ir riboti laiką, kuris yra švaistomas nenaudingoms veikloms. Tai net neturint probleminio naudojimo simptomų ar neįvardinant, kad tai yra kažkas, kas mums kelia kažkokios tai neigiamus jausmus ar neigiamas pasekmes, kodėl vis tiek yra verta bent kartais patraukti prietaisus į šoną, tai pirmas atsakymas yra dėmesys. Mes turim labai ribotus išteklius
kiek informacijos esančios aplink mus mes galim apdoroti ir tai tikriausiai yra geras dalykas, bet vienas iš tokių svarbių momentų. Tai pagrindinės mūsų dėmesio funkcijos yra dvi. Pirmiausia yra vykdomoji dėmesio funkcija, kuri yra sąmoninga, yra lydima budrumo, susidomėjimo, koncentracijos ir tai reikalinga atlikti vykdomas užduotis ar kažkokius tai veiksmus, kuriems reikalingas visas mūsų dėmesys. Tuo tarpu kita funkcija, jinai yra pasyvesnė, bet nevalinga ir skirta automatiškai nukreipti mūsų dėmesį į kažkokius tai išskirtinius aplinkoj esančius dirgiklius. Signalinė funkcija, kuri yra nepaprastai vertinga, vėlgi iš evoliucinės perspektyvos, kadangi pavojingose ar kažkokiose ekstremaliose situacijose, mums kur kas svarbiau yra pastebėti kažkokį tai išskirtinį ar neįprastą dirgiklį, kuris galimai signalizuoja apie pavojų, negu, pavyzdžiui, baigti skaityti knygą ar palaikyti pokalbį. Kas įvyksta? Mūsų smegenys, be mūsų sąmoningo to supratimo, juos nuolatos visada tikrina aplinką, įsitikinti, ar mums nekyla pavojus. Ir ta smegenų dalis, kuri reaguoja, pavadinkime, staigų triukšmą, ar signalizaciją, ar kažkokį sprogimą aplinkui, jinai yra įpareigota teikti pirmenybę ne tai užduočiai, kurią mes atliekam tuo metu, bet būtent tiem dirgikliams iš aplinkos. Tai vadinasi, mes tikrąją tą žodžio prasme esam užprogramuoti, būti pasiruošę įvairiems pranešimams, įspėjimams ir viskam, kas tik sklinda iš mūsų išmaniųjų telefonų ar kitų ekranų. Tai mes galim susikaupti ir skaityti knygą. Tuo metu pašoniai vibruoja žinutės, tarkim, telefone, ar ateina tam tikri įspėjimai, notifikationai, ar lenda kažkokios tai reklamos. Tai ką visa tai padaro? Nepriklausomai nuo to, mes to norim ar ne, mūsų vykdomoji dėmesio funkcija, jinai yra perkeliama į tą signalą, kuris atkreipia dėmesį ir aišku, vykdomoji funkcija yra susilpninama. Ir aišku, tai veda prie mūsų gebėjimo susikaupti. Tai nėra tokio dalyko kaip multitaskinimas. Taip, galbūt kažkas gali ginčytis, aš galiu važiuoti dviračiu ir tuo pačiu metu kalbėti telefonu su mama, močiute ar kažkokiu tai kitu žmogum. Taip, bet tai mes kalbam apie dalykus, kas apima mūsų procedūrinę atmintį. Tai yra mechaniški įgūdžiai, kurie yra suformuoti ir kuriems nebereikia mūsų sąmoningo dėmesio. Tuo tarpu, vėlgi turbūt kas sunkiai įsivaizduos, kad mes vienu metu galėtumėm žiūrėti intensyvaus siužeto filmą ir tuo pačiu metu kalbėtis ir diskutuoti kažkokią tai kitą temą su kitu žmogu. Mes arba girdėsim filmą, arba girdėsim kitą žmogų, greičiausiai gerai neatliksim nei vienos užduoties. Tai rezultatas, mes turim tiesiog mažesnį kognityvinį potencialą atlikti kažkokią tai konkrečią užduotį. Tai sąmoningas skaitmeninių technologijų ribojimas, išjungiant tuos kontroliuojamus trukdžius, kurie atkreiptų mūsų signalinę funkciją, yra pirmasis žingsnis įvardyjamas kaip siekiamybė lavinti smegenis, atsiminti, ką reiškia atlikti užduotis joms skiriant visą dėmesį ir lygiai taip pat pertraukti tą automatinį srautą, kad viską mes galim pasiekti čia ir dabar, neįdedant realių pastangų. Tai dažniausia rekomendacija, kai yra norima sutelkti dėmesį, susikaupti ar pilnai atsiduoti kažkokiai veiklai, tai tiesiog nepasidėti pagundos, kas atkreips mūsų, tai yra nukreips mūsų dėmesį kažkur šalia aplink save. Tai pasiūlymai įvairiuose šaltiniuose įprastai atsikartoja. Pirmiausia, mes turim mažo technologijų naudojimo dienas, tai tarsi toks ribotos dietos valgymas, kai mes nusistatom dieną, kai naudosim tik būtiniausias technologijas. Vėlgi apibūdinama, kad atsisakyti skaitmeninio greito maisto, tai vėlgi socialinė žiniasklaida, žaidimai, vaizdo įrašų platformos, tai nėra būtiniausios technologijos, tai tiesiog mes turim tam tikras dienas, pavyzdžiui per savaitę ar per mėnesį, kai tų nebūtinų technologijų nenaudojam. Skaitmeninis detoksas, tai yra būtent tai, kaip tai ir skamba, tai yra kai kurių arba visų skaitmeninių ekranų pašalinimas nustatytam laikotarpiui, tai vėlgi nėra griežtų taisyklių, bet kuo daugiau įrenginių ir kuo ilgesniam laiko tarpui įtrauksim, tuo geriau. Ir vėlgi dauguma mes esam taip įpratę naudoti savo prietaisais, kad įprastai net neprisimenam ir turbūt jau sunku įsivaizduoti, kada neturėjom prieigos prie tų įrenginių. Tai būtent keletos dienų nenaudojimas jokių platformų užtikrina, kad mūsų akis nebus nukreiptos į ekraną ir tai leidžia trumpam atsiriboti nuo to autopiloto, kai mes sąmoningai negalvodami, tiesiog nuobodžiaudami griebiamės telefono ar kažkokių tai kitų veiklų. Bent jau man pačiai atrodantis tvariausias sprendimas – pasirinkti tiesiog laiką ar vietas, kuriuose skaitmeninių technologijų nenaudosim arba naudosim mažiau. Tai vėlgi neįmanoma vienu metu būti dviejose vietose ir atlikti dviejų veiksmų, tai pavyzdžiui, galim patys su savim susitarti, kad mes skaitmeninių technologijų nenaudojam, tarkim, miegamojo kambario erdvėje.
Tai vėlgi jau aptariau. Ekrano buvimas trikdo miegą, jis sukuria tą neuropsichologinį ir neurobiologinį įprotį, kad mūsų smegenys nuolat tikisi, kad reikia būti pasiruošus, jeigu sulauksim kažkokio tai signalo. Mažiau atsipalaiduojam, patiriam daugiau streso, išblaškomas cirkadinis ritmas, melatonino gavyba ir daugybė kitų dalykų. Tai išeitis tiesiog nepasidedam pagundą šalia pagalvės. Arba laiko apribojimo pavyzdys vėlgi. Nenaudoti išmaniųjų telefonų valgio metu. Arba išėjus pasivaikščioti. Arba susitikimų metu. Tai jeigu pietaujam pavyzdžiui su artimaisiais, pietaujam su artimaisiais. Jeigu einam į susitikimą, mūsų dėmesys pokalbis su pašnekovu, o ne kažkur pusiaukeliai tarp ekrano ir pašnekovo. Tai laikas bei išmaniųjų įrenginių yra vienas žingsnių, lydinčių link to sąmoningesnio technologijų vartojimo. Bet lygiai taip pat vėlgi, tam, kad mes galėtume identifikuoti problemą, mes pirmiausia turim atkreipti dėmesį į savo technologijų vartojimo įpročius. Tai mes negalim spręsti problemos, jeigu nematom, kad tai yra problema. Tai vadinasi, turim savęs paklausti, ar tam tikrose platformose aš praleidau tiek laiko, kiek planavau. Galbūt aš prisijungiau prie žaidimo ar kažkokio socialinio tinklo ir pamečiau laiko nuovoką ir vietoj 15 minučių pabudau po poros valandų. Galbūt kažkokias suplanuotas veiklas atidedu, ar nebeatlieku darbų, kurie buvo svarbus, arba išleidžiam daugiau pinigų, negu norėtųsi tam tikram turiniui. Tai vėlgi, pirmiausia, reikėtų identifikuoti, ar mus pačius tenkina mūsų interneto naudojimo įpročiai ir tada atitinkamai imtis priemonių, kaip tą sąmoningai kontroliuoti. Tai užtenka labai mažų pokyčių, kurie padėtų sumažinti autopilotu, automatiniu režimu veikiančius įpročius, dėl kurių prie ekrano galbūt praleidžiam kur kas daugiau laiko negu planuojam. Tai vienas dažniausiai siūlomų žingsnių yra automatinio paleidimo funkcijos, tarkim, YouTube arba Netflix'e ar kitose vaizdo įrašų platformose išjungimas. Tai vėlgi, platformų kūrėjai siekia paleisti naują įrašą dar iki vartotojui nusprendžiant, ar jis iš viso nori jį žiūrėti. Ir vėlgi, tai sumažina mūsų galimybę pasirinkti, jeigu mes jau matom naują įrašą einantį iš karto, vos tik pasibaigus pirmam, mes kaip ir apsunkinamas mūsų gebėjimas nuspręsti, kad ar bent jau pagalvoti, ar aš tikrai noriu žiūrėti sekantį. Tai tos funkcijos išjungimas, jis suteikia daugiau laisvės pasirinkti kitą veiklą, neužstringant to nesibaigiančio turinio gniaužtuose. Kitas mažas, bet labai didelį pokytį turintis veiksmas ir nuolatos minimas ir įvairių straipsnių pabaigose kaip viena iš rekomendacijų, tai tiesiog pranešimų išmaniuosiuose įrenginiuose išjungimas. Tai atrodo kiek perdėtas, bet vėlgi įvairiuose skirtinguose tyrimuose panašus skaičius girdimas, tai tyrimų duomenimis vidutiniškai apie 95% gaunamų pranešimų, tai yra tų vadinamų notificationų, jie yra neaktualūs. Tiesiog atitraukia dėmesį ir paskatina jį nukreipti ekranus. Tai vėlgi tokie pranešimai, jie kartais yra apibūdinami kaip internetinių narkotikų platintojai, kurių kiekvienas bando įtikinti tiesiog kažką paspausti. Tai vėlgi, internetinių platformų kūrėjai, jeigu kalbant apie statistiką, jie investuoja didžiulius pinigus ir kasmet vis didesnius pinigus tam, kad pritraukti ir išlaikyti vartotoją savo platformoje. Ir būtent tas atėjęs pranešimas, vėlgi, svarbu yra, kad mes jį paspaudžiam. O tada jau ar 10, ar 15, ar 20 minučių ten praleidžiam, ten jau platformos kūrėjų, vėlgi, apžaidimas, kaip mus įtraukti, kad mes nepaleistumėm tos platformos. Tai vėlgi, jeigu mes išjungiam tuos visus notifications ir pranešimus, realiai mes išvengiam, kad mes užstriksime tam turinį, kai neturėjom intencijos jame naršyti visai. Tokiu atveju, vėlgi, ar tas pats Facebookas, ar kažkoks kompiuterinis žaidimas, ar naujienų platformos, tai lieka mūsų sąmoningų pasirinkimų, kad aš nusprendžiau, kad dabar įdomu ir aš noriu pažiūrėti, kas vyksta, bet ne dėl to, kad tiesiog mano signalinė funkcija atkreipė dėmesį į tą pranešimą ir aš tiesiog pamečiau laiko nuovoką ir užstrigau tam tikroje platformoje. Kitas gana reikšmingas žingsnis, taip vadinamas skaitmeninės spintos išsivalymas, tai tiesiog įvairių nepageidaujamų prenumeratų, elektroninių laiškų, įvairių rinkodaros tekstų atsisakymas, taip pat programėlių, įvairių naudojimų platformų revizija, tai tikslas vėlgi pasilyti tik tai, ko tikrai reikia ir kas reguliariai naudojama. Jeigu tarp tų reguliariai naudojamų platformų yra tai,
kas irgi pajaučiam, kad galbūt ne visada sekasi suvaldyti, kiek laiko praleidžiam, tai siūloma alternatyva yra laiko limitai, kurie tiek kompiuteriuose, tiek telefonuose. Dauguma jų siūlo jau ir be jokios papildomos programų parsisiuntimo, kai mes galim tiesiog užsidėti laiko limitą, po kurio bus priminta, kad tarkim 15 minučių tikrinom naujienų srautą, ar programą išjungiam, ar mes liekam toje programoje ir naršom ilgiau. Vėlgi, tai padeda ištrūkti iš to autopiloto režimo ir mes turim sąmoningai pagalvoti, kad praleidau tiek laiko, kiek planavau, ar aš vis dar noriu tęsti tą veiklą. Tiem, kam kyla iššūkių su mobiliųjų telefonų naudojimu, viena tokia atrodo banalių, bet panašų labai veiksmingų strategijų, tai yra tiesiog įsijungti bespalvį režimą. Logika labai paprasta. Pilkos spalvos skalė, jinai yra kur kas mažiau patraukli akiai ir žiūrėjimas į ekranus jis tampa nebe toks malonus. Tai vėlgi remiantis skirtingais tyrimais, išmaniųjų renginių naudojimas sumažėja vienose tyrimuose sakoma apie 30%, kitų tyrimų rezultatuose pateikiama, kad net iki 50% sumažėja išmaniųjų renginių naudojimas. Ir pabaigai, argumentas, kad telefonas reikalingas tam, kad mus pažadintų, yra ganėtinai absurdiškas. Ką tai tikrai daro, tai užtikrina, kad paskutinis dalykas, kurį mes matysim tą dieną, ir pirmasis dalykas, kurį mes matysim sekantį rytą, bus būtent ekranas ir tą ekrano naudojimo ciklą mes vėl pradėsim iš naujo. Tai sprendimas, telefonas ar kiti įrenginiai už miegamojo kambario durų ir tikras žadintuvas prie lovos. Vėlgi, visos tos rekomendacijos, jos yra naudingos tada, kai mes norim būti sąmoningesni savo vartojimo atžvilgiu ar kontrolės internetinių platformų atžvilgiu. Bet vėlgi, jeigu mes jaučiam, kad vis tik savo elgesio kontroliuoti nepavyksta, ar pradedam girdėti skundus iš artimųjų, kai jie mato mūsų įpročius kaip problemą, arba prarandam susidomėjimą kitomis veiklomis, kurios anksčiau mums buvo įdomios, jaučiam kaltę, gėdą ar nerimą dėl atitinkamų platformų naudojimo, tai vargiai tikėtina, kad problema išsispręs savaime ir anaip tol, kur kas labiau tikėtina, kad ta problema taps tik gilesnė. Tai, kad ir kaip paradoksaliai skambėtų, internete galima rasti ir pagalbos dėl interneto vartojimo. Lygiai taip pat ta tema, jinai nebėra tik kelių mokslinių grupių intereso laukas, kaip tai buvo dar prieš gerą dešimtmetį. Ir vėlgi, mastas šiandien yra visai kas kitas ir šiandien mes turim daugybę specialistų, tiek psichikos sveikatos, tiek šeimos gydytojai, tiek visuomenės sveikatos biurai ar priklausomybių ligų centro filialų darbuotojai, jie turi žinių ir kompetencijų padėti ir informacijos, kaip juos pasiekti, jinai irgi yra prieinama. Ačiū už jūsų dėmesį.